didžiausia šventė pas juos Bræmare, Bræmare. O tenais irgi ežeras kažkoks. Kodėl man pritrūksta į savo laiką? Šventė šiandien. Na ką, žodžiu. Važiuoju po keliu, kaip tas miestas vadinės, Bræmaras. Bræmar, Bræmar. Gražios labai vietos, vat. Galiu ir darbiškį prailginti ir pademonstruoti savo, išbandyti tiksliau savo. Nu. Vat, surokėta antrąją ir važiuoju. Škotijoje suranduosi. Vietos tikrai labai gražios. Vat. Ir kągi matom. Ruoštis nakvynį reikia, mašinas važiuoja pro šalį, sakė kempai. Nu, ir ruoštis nakvynį. Nes šalta čia iš visų. Reiks gerai susisupti šiandien. Vot, gerai susisupti, jeigu girdi mane kas nors. Kalnai kalnuoti, pakalnis nenuplykia. Nesenai pravažiau Elnių kaimenę. Aišku, jeigu plika akim, tai jų nesimato, bet pamačiau per žironus matys. Kaip tik nusipirkau žirono, žironus, išvažiuodamas Lidlę, papigomą, bet gerai, traukia neblogai dar vis tiek. Va, ir dabar baigia atvažiuoti Bræmarą, Bræmar. Žiūrės, kas ten miestelis, nes skaičiuo prašymą lietuvių buvusiu čia internete, kad nu, gražu ten ir pėsčiųjų takų visokių. O čia toliau, vat, netgi matau, yra eskalatoriai, kaip jie vadinasi. Nu, kaip kad į slidininkai būna į kalnus, kur aškoti, neškoti, ne, Slovakijos kalnos žiemą slidinėti viršų pakelio. Nu, žodžiu, tie liftai tik. Va. Nu, tai va, legendinės varlytės supos visos. Vieną atakis išverčiu kaip apverti. Atsimerkia, kaip pastatai išsimerkia. Nu, šitai iš Lietuvos. Šitai irgi iš Lietuvos. Mano kaip ir talismanai, taip ir važinė ir vežiuojasi aš esu. Va, Bræmare buvau, jau paskui, nežinau, per vėją girdės ar nesigirdėjo. Nieko labai, nu, mažiukas miestukas ir viskas, turistinis ir tuo, bet neapžiūrėsi, vaikščiais nuvažiavęs, jeigu tik mašiną pasistatyti rasiu, kur. Manau, kad rasiu, o dabar reikia nakvot šiandien čia. Įdomu taip pasisakyti porą žodžių. Nu, šalta čia Škotijoje. Škotijos kalnų, ko gerai, centras blemba. Na, aišku, ne tos, kur atskiras salas, bet netoriu. Vėjas didžiulis. Gerai, kad turiu kuo apsikamšyti ir taip toliau pasiėmęs apsirengti. Nes naktį tai tikrai dubą gaudyti galima. Nu, šaltok. Vot. Tokie vaizdai atsiveria. Visokie. Įdomus.
Nelabai įdomus. Ką, pabiškį reikia valgyti, ruoštis nakčiai. Tuo labiau, kad ir valandų jau, ką tu valandų? Ko tu čia? Valandų pusė aštuonių, po pusė aštuonių net. Vat, taip ir darosi. Žodžiu, stengiu pradedu kelionę kažkur apie 23 kokius kilometrus gal. Turiu šis kelias nuvesti į Marr per 2 o. Vat, jis atrodo šitai, pasisuksi. Aišku, prieš saulį gal nelabai matyti. Čia buvo nuorodos. Ką, bandau kelionę. Pradžia kelią. Jis matyti, kaip čia bus. Miestelį praėjau, būdų, su dūdom škotiškom, žinai, groja. Kad labai akmenuotas kelias. Tai mano batai plonais padais. Skirti po uolas laipioti. Daugiau negu po žvyrą ir smulkius aštrius akmenukus. Na, tai ir keliauju. O, Braemaras tenais apačioj. Aš kopiu į viršų. Marron. Kaip jau seniai sakiau, senelis dar kopė. Sportininkas vienas pra kopė į viršų. Va, jis yra šiandien toliau. Biškiai su visu. Užtiknai įdomu. Be komentarų žodžių. Žodžiu, lipu į kalną. Vaizdai gražus, aišku. Toks aukštis. Ten dar senelis kopė. Senas, o dvi lasdas pasiėmės, jis tiek užkops. Nepagalvotum. Tokiam žmonės gali kopti. Sustos palis, jas biški. Ir ką jūs savo? Užkops. Ten vat, šiandien šventė kažkokia. Braemaras. Ай.
viršūnės liko nebedaug. Ne taip jau ir bedūstų. Aš pradžių tai prakaitas ėjo čia. Nu, bet gerai vis tiek. Džiaugiuosi, kad čia atvažiavau pasivaikščioti. Iš organizmo išprakaituoti nuodingas medžiagas, kurias mes gaunam su mūsų mylimais produktų, maisto produktų gamintojais. Aišku, tokio daikto kaip vaškas, kuris užpurškimas, kad obolys stovėtų metus laiko ir daugiau, neišprakaituosi. Nu, bet jo valgyti reikia. Va. Bet šiaip tai galima daug išprakaituoti. Nes vanduo ir vandenį gerti reikia. Vanduo yra detoksikatorius. Nu ir grynas oras. Grįno oro, tai jau manau prisikvipuoju ištiktinai. Šiandien už vakar, kai užkapiau blembant aukščiausias naudonės tašką su naudonu viršukalnės. Valų kalba išvertus kapas iš anglų, tai ant snaudonės, tai snau sniegas. Na, manau, kad tas snaudonės pavadinimas, aišku, kilės iš to, kad ten beveik keuris metas sniegas ant pačios viršūnės. Aš tikiu, nes už vakar užlipau, buvo žiauriai šalta. O čia jau vėjas, kaip turi būti pučia, ne? Šalta. Bet ant snaudono, tai ten vienas reikalas, kad aukščiau debesų ant to snaudono, čia tai škoti. O gražus vaizdas, visų skaičiau. Va, tenai gražu labai. Va, tenai. Nu ką, toliau. Čia prie mulėt iš kelių išsukau. Iš to susijaudinimo, čia taip sakant. Šiandien sutikau tik vieną tokį, kuris gal daugiau kaip pusę įveikė šitą kelią. Nu, o aš gerai einu toliau. O tenai. O ten. Reinu. Gerai, susitiksim viršūnį. Vat. Einam, einam. Žiūrim, kas čia daros. Na va, einam, priejam vėl sankryžą, nuo Birkwoods vėl trail ir Birkwood. Ok, einam atgal, gal mes ratą padarom tokį. Okay. Žodžiu, ką tik pasakiau Manor Birkwood Circular Trail. Jau posakis dabar ir Maroon. Apsuksiu tą Maroon, tokia kilpa galmas. Vat ir nuo tos vietos varau į patį Marooną. Ten gražus vaizdas turi būti. Ir aukštai aš manau. Ok, let's go biscuits.
taip ir einam. Atgal. Gai skaitės ratą padariu. Įdomu, siek. Ką. Ilgiausia trasa, man. Na, žodžiu, atėjau dabar kryžkelę, vis dėlto nepasiklydau niekur. Ir Marauną. Į Marauną trauksiu. Tenai. Žodžiu, viskas normaliai, eina. Ok. Žodžiu, lipu į kalną. Vaizdai gražus, aišku. Toks aukštis. Praleisiu žmogų. Vat. Prieš saulę nesigaus nieko. Tipo gavo. Ten dar senelis kopė. Visai senas, o dvi lasdas pasiėmės, jis tiek užkops. Nepagalvotum. Tokiam žmonės gali kopti. Sustos palis, jas biškį. Ir ką jūs savo? Iš kops. Ten vat, šiandien šventė kažkokie. Bràigh Mhàrr. Vat, Bràigh Mhàrr tenais apačioj. Aš kopiu į viršų. Marron. Kaip jau seniai sakiau, senelis dar kopė. Sportininkas vienas pra kopė į viršų. Va, nu ir aš šiandien toliau. Biškiai atsipusau. Toks dalykas tas lastas. Be komentarų žodžiu. Dėvėt, visų tėvų žiūri. Štai. Minų ieškau. Ai dėvėt.
Yra aplinkinių takelių, sakiau. Visokių aplinkinių takelių. Nu, bet pagrindinį aš varau. Tokie vaizdai. Įdomu šiaip jau. Čia tipo pokemonų gaudytojus. Su mobiliu po kalnų. Šunim. Ieško. Kažką užudžia. Nu. Ir lipam čia. Blemba, čia iškės kalus. Marona. Angliškai turbūt tariasi. Marona. Viršūnė čia turėtų būti. Vis dar keliauju į Maroną. Žukalnė. Taip išeina. Iš Braemaro. Čia tolimiausias maršrutas. Iš to taško miestelio to. Mašiną palikau ir lipu į viršų. A, o ten esu kiti va jau lipa ten. O ten toli matosi taškelį. Vėl bitį tinklas prisijungi. O geras. Žodžiu. Yra čia ir šis kur aukštai. Va. Na. Kažkiek pelenai. Pelenuota žemė. Sakmenais. Vat. Pėpul. Vėdėje žino. Vis tiek. Džiaugiuosi, kad čia atvažiavau.
pasivaikščioti. Iš organizmo išprakaituoti nuodingas medžiagas, kurias mes gaunam su mūsų mylimais produktų, maisto produktų gamintojais. Aišku, tokio daikto kaip vaškas, kuris užpurškimas, kad obolys stovėtų metus laiko ir daugiau, neišprakaituosi, nu, bet jo valgyti reikia. Va. Bet šiaip tai galima daug išprakaituoti, nes vanduo ir vandenį gerti reikia. Vanduo yra detoksikatorius. Nu ir grinas oras, grino oro, tai jau, manau, priskvipuoju ištiktinai. Šiandien, už vakar, kai užkapiu blembant, aukščiausias naudonės tašką, sinaudau nuo viršukalnės. Valų kalba, išvertus kapas, iš anglų tai snaudonės, tai snaug sniegas. Na, manau, kad tas snaudonės pavadinimas, aišku, kilės iš to, kad ten beveik keurus metus sniegas ant pačios viršūnės. Aš tikiu, nes už vakar užlipau, buvo žiauriai šalta. O čia jau vėjas, kaip turi būti pučia, ne? Šalta. Bet ant snaudono, tai ten vienas reikalas, kad aukščiau debesų ant to snaudono. Čia tai Škotija. O, gražus vaizdas. Visus skaičiau. O, tenai gražu labai. O, tenai. Nu ką, toliau. Čia prieko lietiškelį išsukau. Iš to susijaudinimo, čia taip sako. Šiandien sutiko tik vieną tokį, kuris gal daugiau kaip pusę įveikė šitą kelią. Nu, o aš gerai einu toliau. O tenai. O ten. Reina. Gerai, susitiksim viršūnį. Nu, va, tokios vat vietos. Tokios vat vietos čia. Smagiau gerokai, kaip į viršų eiti. Nežinau kodėl, bet smagiau.
Na va, vis dėlto leidžiu žemyn į kitą pusę, į tą, ten nebėjau. Pasižiūrėjau per žironą, kad tik tais žiūri kaip plika akim. Man atrodo ten pasaka, ten, nu kaip. Pažiūrėjus per žironą tokios pat vietos kaip ir čia. Kaip sakant, ten gera, kur mūsų nėra, žinai. Va, ir einu atgal tada į miestelį. Vis pamiršt Braemarą leidžiu. Kur bazuojas automobilis man. Škotiškais pasidabinė. Vat. Groja dūdmaišiais, ten rungtynės kažkokios, tai aišku. Nu, maždaug nuvačiusi. Jėgos ir taip toliau pasirodymai. Žiūrovom galima dalyvauti. Gal sudalyvauti. Bet ten bilietas mokam reikia. Kiek ten? 12 svarų. Saugusiems darus. Įėjimas atverta. Tai teritorija. Playing area. Žaidimų. Teritorija, vietovė. Ką, nusileisiu žemyn. Dar vis nepavalgiau. Reikia pavalgyti. Reikia. Ką? Kas trukdo? Sakant, nori valgyt, nori gert. Lembas, žvarbokai viršu, tai nejaučiu, trumpom rankovėm užlipau viršą. O žemyn apsirengiau vat savo Nike. Ir kapišoną buvo ir sugalvojęs pirštinės mautis, bet nu, sakau, čia žmonės juokinta su pirštinėm. Žodžiu, buvo sugalvojęs pirštinės mautis, neapsimoju. Reikia fotoaparatą slėpti. Užlaps jisai. Tai ne mano Sony. Nors šitas dar geresnis kaip tas Sony. Sony buvo reikalas tas, kad jisai vandenį pasiekimas. O Samsungas jisai vandens bijo, todėl kad visos skylės ir skylutės atviras. Viskas slėpia telefoną.
Buvau, aš ten buvau. Ant to moron. Aukštai, žiauriai aukštai. Kaip matot, lietus išmirkė. Teko savo seną striukę Adidas. Ne per šlampamą išsitraukti, išsidėti. Patiko visai. Nu, dabar taip nurimo kol kas. Mieste vis dar šventė, nusileidau. Himną ką tik dainavo. Turbūt škotišką kokį nors, nežinau. Mat. Viskas suradau, ko ieškojau, viskas aišku. Nu. Duck pound. Ančių prūdas. Tvenkinys ir Bràigh Mhàrr einu. Pereisi per centrą miestelį mažiuko. Pereisi per centrą miestelį mažiuko ir bus matyti. Stoliau. Pasivaikščiau blembą. Ne, va tie batai, tai ne. Padai per plonį. Gerai varm. Ančių prūdas. Nu va, žaidynės baigėsi, žmonės grįžta. O aš grįžau iš kalnų. Palytas žaidynė. Visai smagiai, čia mašinų daug. Va. Purtas kažkas, dabar lietus, kai tik praėjo vėl. Vėl gražas saulutė išlindo. Saulutė išlindo. Va. Visai nieko. Visai nieko. Na, koks gražas oras, ne? Iš ryto saulutė išlindo. Važiuojam. Nu, kaip ten reikalai. Saulė šviečia. Važiuoti kviečia. Priekį. Va, kad jis siautė. Spindesys. Gražu žiūrėti. Gerai, kad aš išvažiavau, ne? Va tokie vaizdai. Viską. Taip. O taip pavažiuojam. Nu ką, žodžiu, atsikėlim, žadam važiuoti toliau. Gražas vaizdai aplink, viską. Nacionalinis parkas, Loch Lomond ir kažkaip taip ir neįsiminiau pusę pavadinimo. Rūkai, ūkai,
ežerai. Ir visą kitą. Anksti dar. 7 valandų nėra. Maudytis tai čia pakventi puikiai. Nebent tik tais dugnas koks būtų. Vat. Pakventi puikiai. Faina, kad mane nusipirkai.